6 valandos ryto atvykome į uostą, lauksim žiūrėti banginių, tai tokie laiviukai. Mūsų atvežė su lengva mašina, tik 2 žmonės iš viešbučio, o dar kokių keleivių pilna. Ai, kiek žmonių, didelis laivas. Dar ieškom savo laivo, jų čia pilna. Ir kol kas nežinom, kuris laivas. Pagaliau radom savo laivą. Antras aukštas jau pilnas žmonių. Štai tiek visokių laivelių prikišta. Pagaliau pajudėjom. Дельфины. Laukiam žuvelių. Tolumoj delfinai. Tai visas būrys. Berniukai žvejoja, kažkokias žilkas užmėtė.
visą krūvą delfinų priekį. Galėtų pašokinį truputį visą bandą. Gražuoliai.